Tada sukask žaptus įkentėk, nes pareis gerą pliuchą iš mylimojo kuloko. Yra, tadam, 12 points goes to the victim of the domestic smurt. Daba jau jam pizė. Koročia, nesipari, ką pamušta akikė, juk ne pirms kartelis. Tikiuosi šį sykį, anticipuodama impaktą, jabalniką nuleidai žemiau, kad nebūtų kaip reita sykį, kai išmušau dantuką. Tikiuosi, nebuvai durna ir viską nufilmavai, o apdarei nepamaitintas judvėjų kleckas iš bado paleis dūdas kaip tik ant to momento, kai atvažiuos mūsorai. Tavo mylimasis jau bus atšalęs, įgailėsis, kad tave supyzdijo, įsakys – A girdi, utelė, tik nerašyk zajavas, nupirksiu tau naujas baltas basketkes.